Pirmąją gitarą dovanų Dovydas gavo prieš 4 metus. Radau savo sferą, savo nišą, kur galiu save realizuoti ir man tai labai patinka. Namuose įkurtoje įrašų studijoje ne tik 6 gitaros, būgnų komplektas ir lūpinės armonikėlės. Čia repetuoja ir Dovydo draugai. Vasarą atsidarydavau langus ir erzindavau kaimynus, garsiai grodavos būgnais. Bliuzo melodijas kuriantis muzikantas savo ateitį sieja tik su scena. When since my baby left me, jaunasis bliuzo karalius Dovydas. Nu, taip. Aš supratau, kad įspūdį tu padarėjai ne tik man, bet žiūrovam, publikai taip pat. Aš dar noriu visiems pasakyti ir pabrėžti, kad visa šita muzika, žodžiai ir aranžuotė yra sukurta paties Dovydo. Kaip reaguoja tokį pasirodymą mūsų teisėjai? Aš nereaguoju, aš džiaugiuosiu. Man labai patiko. Publika irgi, aš su publika. Dovydai. Marijo. Dovydai, gerai. Aš esu matęs žmonių, kurie groja geriau gitarą ir groja geriau būgnais, ir groja geriau klavišiniais. Bet tiesą sakant, labai reta sutikti muzikantą, kuris turėtų tokią nesvietiškai sprokstančią energiją. Ir maža to, matosi, kad tu kankinaisi ir galvoji, ką padaryti tame pusfinalyje, kad tu visus nustebintum. Ir aš manau, kad tau žiauriai pavyko, broli. Šiaip sėkmės tau, ačiū tau. Tikrai. Aš nežinau, ką be pridėti, sutinku visiškai su to, kas buvo pasakyta ir tiesiog
galiu pasakyti, kad tu dabar tu esi jau antras mano favoritų sąraše. O kas pirmas? Čia kažkada per kažkurį atrankos filmavimą kažkas minėjo, tada kaip gerai dabar šiais krizės laikais samdytis, vat, pavyzdžiui, vestuvėm tokį žmogų, tai, kuris ne tik bet kokiu instrumentu gali pagroti, bet ir sukurt specialiai dainą. Va, Rūta. Norėčiau pabrėžti ir pačiam tau, Dovydai, ir visiems kitiems, kad tu esi vertas daugiau negu groti vestuvėse. Tai aišku, bet visi to pradeda. Ir galų gale baigia to pačius. Gerai. Dovydai, ką nori pasakyti? Man labai smagu už tokius žodžius jūsų. Labai ačiū. Ačiū už publikos palaikymą. Taigi, noriu pasakyti, kad Dovydo numeris yra 03. Ir galėsite už jį balsuoti, kai tik prasidės balsavimas. Ačiū, Dovydai.